Labas vakaras visiems, bet taip Lietuvos krepšinio lygos ir galiams išaušo daugelio sirgalių laukta, daugelį mėnesių laukta diena. Po dviejų metų pertraukos Lietuvos krepšinio lygos superfinalio serijoje vėl varžosi Kauno Žalgiris ir Vilniaus Lietuvos rytas. Ačiū nepataiko. Ir Jomantas padėjo Petersonui, kokia ataka į greitą. Tačiau greičio turi Bangosas. Geras perdavimas Deivisui ir atsilyginama įdėjimas. Pradeda dar vieną Žalgirio ataką, visiškai laisvas iš toli atakuoja Kevinas Pamušas, 3 taškai. Pirmiai sakė, viskas yra tvarkoje. Vokas Gedraičius, laisvas iš toli, puikiai proga. Puikiai ištampyta gynyba. Mitičius. Tai ir bausmė iš serbo, 3 taškai. Vėlė pabaigos, Žalgiriečių klaida. 2-1-2, zoninė gynyba. Oi, Gedraičio, netikslus perdavimas. Ir Mindaugas Lukauskis kertai baudos aikštelę, gauna savalaikį perdavimą tartimesnį vidutinio nuotolio. Lietuvos rytas turėjo greitos atakos pusbrokė. Greimai, dėjimas iš viršaus. Baudų skaitį. Lukauskis spėja išmesti kamuolį, sudėtingas metimas, 3 taškai. 26-24 meistriškai išnaudoja Micičius Artūrui Milakniui. Dar vienas perdavimas snaiperiui. Ir 3 taškai Milakniui, 5 taškai. Giržiūnas, Lukauskis iš toli. Dar vienas Lukauskis, 3 taškis. 3 taškis. Finalėje buvo vienas iš svarbesnių ryto krepšininkų. Ulanovas. Ir čia Vaito dėjimas iš viršaus Lukauskis. Pirmosios finalo serijos rungtynės. Puikus perdavimas ir čia Efodas gauna stogą. Kevinas Pangosas Aaronui Vaitui. Ulanovas arčiau krepšio lygina rezultatą Žalgirietis. Ginasi, Pangosas daug geriau puola. Milaknis iš toli. 50-45 priekyje Kauno Žalgirio ekipa. Žalgirio laimėta atkarpojo, kodėl Deivisas iš karto nemetė iš kairės pusės. Dar vienas drabotis, dabar jau dėjimu pabaigta ataka. Kągi, vėlgi bandė atitrūkti Žalgiriečiai, rytas greitai juos prisibijo. 4 sekundės. Prie žemesnį oponentą atšokęs atakuoja, vadinamasis stepbackas ir 3 taškai. Vėl Brendonas Deivisas. O čia jau jo matu reikėjo prasižiūrėti. Reikės atakuoti pačiam Petersonui. Dar vienas tritaškis metimas. Visičius keičia atakos kraštą. Milaknis neturi jokios laisvės prieš Lukauskį. Išmeta kamuolį ir pataiko. Vaitas. Meta iš 3 taškų zonos, vėlgi tai yra ta žaidėja, su kuriuo norėtų matyti metrytas. Labai teisingai išsidėsta Žalgiriečiai. Aukštaus kombinacija, Vaitas siunčia paketą. Nors tą labai sėkmingai darė per pirmosius dukėlius, Milaknis. Plojama kartu. Gedraitis greitajame puolime. Dar 2 jo taškai, bet nežiūri į krepšį, būdamas iš tolimesnės distancijos. O čia pataiko Paulius Valinskas, 96-83. Toks yra galutinis rungtynių rezultatas ir Kauno Žalgirio ekipa švenčia pirmąją pergalę šių metų Lietuvos krepšinio lygos finalo serijoje.